Labas vakaras. Labas vakaras. Labas vakaras, labas vakaras ir sveiki atvykę į Laikykitės ten su Andriumi Tapinu. Ir pradėkime iš karto nuo puikių naujienų. Lietuvos radio ir televizijos komisija jau mums parašė laiškus ir pasakė, kad mes ko gero vis dėlto nesame nelegalai. Mes jau esame faktiškai legalą. Taigi už tai galime ir paploti ir savo ir vieni kitiems. Taip pat galiu ir pasidžiaugti, jog taip pat mums rašo ir Seimo nariai po mūsų laidų. Štai Seimo narė ponia Baškienė padėkojo už tai, kad atkirpėme dėmesį į jos puslapį, susitvarkė savo puslapį ir jos puslapis internete jau nebetrodo kaip džihadistų pokalbių kambarys. Tai dėl to aš ją irgi labai džiaugiuosi ir sveikinu. Mažas žingsnelis į priekį, ponia Baškienė, bet didelis žingsnis visai jūsų partijai. Kągi, tai jau penktoji mūsų laida ir tai reiškia... Jūs patys puikiai žinote, ką tai reiškia. Kad mes jau esame sukūrę daugiau laidų, nei darbo partija surinko procentų Seimo rinkimuose. Bet, miela darbo partija, nenusiminkit. Jūs bent surinko daugiau procentų balsų, nei kad iš viso sustabdyt pabėgėlių. Ir su tuo sveikina mūsų jauną demokratiją. Taip. Darbo partija, lažybos ir kiti dalykai. Mes prieš palydėdami darbo partiją į amžinuosius politinius ganimus į laukus, paskutinį sykį aptarkime jos spindesi ir skurdą. Dar prieš 4 metus, per praėjusius Seimo rinkimus, darbo partija buvo ta politinė jėga, kuri daugiamandatėje apygardoje surinko daugiausiai balsų, formavo daugumą, valdė 4 ministerijas. Praėjo 4 metai ir 270 tūkstančių liko 59. Jūs įsivaizduojate? Beveik 5 kartus mažiau balsų. 200 tūkstančių, nebijokime šito žodžio, prašiktų rinkėjų. Čia yra blogiau nei babytė, kuri prarado visą santaupas dėl neegzistuojančio anūko padarytos avarijos. Miela darbo partija, kas nutiko? Gal, bet čia tik spėjimas. Gal jūs kažką darėt ne taip? Baikit, nemanau. O nutiko štai kas. Darbo partija buvo paimta už pakarpos ir būdu vulgaris išmesta iš restorano. Nes nu kiek galima. Partijos reitingavimo lyderis Artūras Paulauskas surinko daugiausiai pirmumo balsų. 10183. Ir tai yra mažiau nei ant Valentino Mazuronio Facebook'o sienos buvo parašyta Valentinai duok dolerių komentarą. Ech, tas doleris. Na, bet nenuostabu, kad Valentinas jo nedavė. Paprašytas hashtag duok dolerį. Nes žodžio hashtag darbo partija nesupranta. O žodis grotažymės jiems kelia labai nemalonės asociacijas. Reikėjo duoti tą nelaimingą dolerį. Beje, Valentinai, priminėt, mesgi prieš rinkimus lažinomės. Valentinas Mazuronis sakė, kad darbo partija po rinkimų bus gausiausia parlamentinė partija. Aš sakiau, kad po rinkimų darbo partija bus gausiausia neparlamentinė partija. Lažybų objektas, pralaimėjęs asmuo viešai pareiškė, kad nieko neišmano apie Lietuvos politiką ir tai, ką jis daro. Lažybų nugalėtojas abejonių nekelia, ar ne? Na, Valentinai, pasisakykit. Aš noriu pasveikinti savo draugą Andrių Tapiną laimėjus lažybas. Palinkėti jam sėkmės jo politiniai karjerai, jo veikloj kaip politiko, ką jis sėkmingai daro. Bet Valentinai, palaukit. Su draugu ir politiku buvo truputį kitaip tarėsi. Pasakykit, kad nieko neišmano apie Lietuvos politiką. Toks buvo susitarimas. Nors, tiek to. Darbo partijos rezultatai kalba patys už save. Beje, prieš rinkimus aš buvau užsukęs nenobodžią lažybų pasiutpolkę ir lažinausi ne vien su Valentinu. Nuo 20 iki 25 procentų. Nuo 20 iki 25. Jūs esat pirmoje vietoje. Aš taip manau. O kas norit lažintis? Ar su jumis? Galim su visa sale lažintis. Nes aš tai čia jaučiu pergalę. Lažintumėtės? Iš ko lažinamės? Aš sakau, kad mažiau negu 5. Iš žiedų valdovo rinkinio. Man tas primena, žinokit, caro laikus, kai knygas atiminėdavo žmonių žandarai. Dabar žiūrėkit, Gabrieliau.
Aš suprantu, kad jūs mėgstat fantastinę literatūrą, kaip jūsų naujas planas Lietuvai, bet čia yra rimtas reikalas. Čia yra labai rimtas reikalas. Skaitykit atidžiai, nes bendraujant su baltuoju burtininku ir su žaliuoju burtininku išminties prireiks. O jūs, Gabrieliau, dar ne burtininkas, jūs dar tik mokotės. Tad priesakai jums. Derybose su valstiečiais būkite tvirtas. Gali būti, kad derėtis ateis ir socialdemokratai. Kalbėdamėsi su liberalais, žinokite vieną svarbų dalyką. Ir jeigu tapsite premjeru, jeigu, nepamirškite. Raštingų ir šalies interesus atitinkančių sprendimų pirmiausia turime reikalauti mes. Ir savęs. Kaip matome, Teisėsauga su šitais prekeiviais turi daug darbo, ypač dabar. Ir tai gerai. Ir jeigu per 4 metus, Gabrieliau, jūs nesukursit 147 tūkstančių darbo vietų, negražinsite 80 tūkstančių emigrantų ir nepakelsite vidutinės algos iki 1250 eurų, tai žinokit. Ir kai bus labai blogai, kai bus labai labai blogai, nepamirškit, kad jūs čia pakišo Kubilius. O kai jau prisidirbsite iki ausų, atvesit Lietuvai naują krizę, atimsit pensijas ir antrą kartą sugriausit kolūkius, nepamirškite tada mums pasakyti. Taip, kartais lažybose nesiseka, bet aš nesiskundžiu. Aš tik vieną iš 14 žiedų valdovo rinkinį praradau. Čia jūs nuogastaukit, kad potencialus praimas įniksi Tolkiną ir porą savaičių pamirš valstybės reikalus. Laisvės televizijoje mes turime didesnį bėdžių. Aidai, bet... jeigu aš esu dėl tvarkos ir teisingumo susilažinęs, taip, aš dėl darbo partijos dėl tvarkos ir teisingumo aš esu susilažinęs, kad jeigu jie perlips 5%, aš einu prie jų būsinės Totorių gatvėje ir loju kaip šuo. Aidai. Keliauk į Totorių gatvę. Ponios ir ponai, Aidas Puklevičius. Lojimai, tai yra plojimai. Taip. Šalia manęs tvarkos ir teisingumo partijos būsinė. O pažadus reikia tiesėti. Mano pažadas buvo toks. Jeigu šita partija, kuri vis dar partija, tas ant to partija arba TNT Bullshit Factory partija, pateks į Seimą, o jis dar pateko į Seimą, tai yra surinks daugiau negu 5% daugiau mandatinėje apygardoje, aš ateinu šičia ir loju. Lemenį aš užsidėjau dėl to, kad, kaip pamenate, visai nesnė yra nukės pradiškas įvykis, kuriame pareigūnas Ramzis irgi turėjo lemenį, tačiau nešarvuota, šiaip tiesiog lemenį, ir jos neužteko, kad jis liktų gyvas. Tai aš, kadangi branginu savo gyvybę kaip atminimą, užsidėjau šitiek lemenį stipresnę. Kur Konskis? Kur Konskis? Tai dar reikia klausti, kuris Konskis? Nes 4 broliai, kai pradės šaudyti iš 4 pusių, tai gali man realiai baigtis. Ir, kągi, atliekame tada šitą funkciją, kurią buvo pažadėta. Aš buvau pažadėjęs paloti. Tai dabar jau noriu. Rolandui Paksui, kaip išeinančiam partijos pirmininkui, vieną mažą ir ilgesingą. Ačiū. Ačiū visiems išdėmesi ir tikiuosi, kad po kitų
Seimo rinkimų blaždys nebereikės, nes šitos partijos ir taip nebeliks Seime. Dėkui ir iki pasimatymo laidoje. Laikykitės ten su Andriumi Tapinu. Ačiū, Aidai. Pasirodymas tikrai vertas perinamojo Audriaus Nako prizo. Jeigu jau jie mus laiko šunimis, tai ir pasikalbėkime su jais tokia kalba. Jūs ką tik matėte Lietuvos Respublikos Seimo nario pasirodymą. Ačiū mums visiems, kad jau buvusio. Išdavęs, kaip skaudžiai skamba, drąsos kelią ir prisitrynęs prie liaudės partijos, lojantis Seimo narys Verkių apygardoje surinko 2% balsų ir iškeliavo į politikos kapinyną. Ir jau visai uždarant darbo partiją, tai yra darbo partijos tema, trumpas patarimas jos nariams. Mylėjai, politika nėra visas gyvenimas. Gyvenimas po Seimo irgi egzistuoja. Ir jis netgi būna nepalyginamai dvasingesnis. Netikit? Paklauskit savo Viktor. Viktoras iš Seimo netgi nekandidatavo. Kuo dabar užsiima šis europarlamentaras, beje, ir širdžių ministras? Beje, dar vienas potencialus šešėlinis ministro postas Mantui Adomėnui, širdžių ministerijos ministras. O Viktoras šiuo metu klajoja po Lietuvą, susitikinėja su žmonėmis ir pristatinėja savo knygą Mano lygos ir priešai mano geriausi mokytojai. Na, mokytis buvo iš ko, turint omeny, kiek Viktoras ir jo partiečiai sirgdavo prieš darbo partijos bylos posėdžius. Mano gyvybinė energija buvo -3, o žemės energija skaičiuojama +8. Prieš 3 metus mano vibracinis dažnis visiškai pasikeitė, aš turiu daug energijos, žinių ir noriu dalintis jomis su visais, rašo Viktoras. Stipru. Čia jau net ne Uspaskichas, čia yra Uspirovskis. Bet vėlgi, kai tavęs vos čiūt nepasodina, tai vibraciniai dažniai labai pasikeičia. Kągi susitikimo metu pakilęs virš politikos banalybių kalba naujai iškeptas sensėjus. Pabandyk jau taip susikūpinti kaip Landsbergis. Nu taip, pabandykit, pabejauskit tiesiog fiziškai. Pabandykit. Ir dabar nusišypsokit. Neišėjimą, suprantat? Pabandykit nusišypsot, na galima pabandyt. Bet čia Photoshop'as, nekreipkit dėmesio. O ką Viktoras gali papasakoti, pavyzdžiui, apie astronomiją, apie Saulės sistemos sandarą? Yra 4 pagrindinės stichijas, 4 pagrindinės energijos. Oras, vanduo, žemė ir Saulė arba ugnis. Pagrindinis mėnulis yra Saulė atspindis ir naktinė energija. Čia jie, kaip suprantu, vienas paskui kitą eis šituo keliu iš Seimo. Mėnulis yra Saulės atspindys. Jis nėra žemės palydovas ir all my life was a lie. Bet taip, kaip pagalvoji, juodoji buhalterija irgi yra baltosios buhalterijos atspindys, tai kaip ir tas ant to, kaip sako Paksas. Bet tai jau istorija ir ačiū Dievui. Dar viena partija, kuri nepakliuvo į Seimą, antikorupcinė Naglio Puteikio ir Kristupo Krivicko koalicija, Lietuvos centro partija, Lietuvos pensininkų partija arba ANPIKLCPLPP. Bet planai jų buvo dėl pavadinimo dar didingesni. Galėjom, aišku, rašyti daugiau pavardžių, bet, pavyzdžiui, mes siūlėm Lietuvos sąrašui, 3 kartus siūlėm eiti kartu, siūlėm, kad pavadinime būtų ir Maldeikienės, ir Kuolio pavardės. Tai būtų antikorupcinė Naglio Puteikio, Kristupo Krivicko, Aušros Maldeikienės ir Dariaus Kuolio koalicija, Lietuvos centro partija, Lietuvos pensininkų partija, Lietuvos sąrašas. Arba trumpiai ANPKK AMID, koks gražus angliškas žodis, KLCP LPPLS. Brangieji Nagli ir Kristupai, jeigu norėjot laimėti, turėjot pasikviesti dar daugiau žmonių. Mes jums siūlome antikorupcinę Naglio Puteikio, Kristupo Krivicko, Moniko Šalčiūtės, Jurijaus Subotino, Marinos Būj, Tvarios ekonomikos, Drąsos kelių pasiryžusio eiti Alianso politinė koalicija, Rebema Rūlis 2019, bet tapinistinių zombelių, Lietuvos pensininkų ir kontekstinių klaunų partija. Arba sutrumpintai. ANPKK šis jinam BT LGBEP KERRA 201 9 BTZ LZLPP IKKP. Va.
Šitą galės naudoti memams tikrai. Ir rinkėjų daugiau būtumėt pritraukę, ir pavadinimą būtų lengviau įsiminti. Bet reikia pripažinti, tikruosius mastermindus ir rinkimų genijus nebuvo labai lengva mums atsekti. Mes dirbom. Nes jie tai tikrai turėjo realų, aš sakau, realų planą Lietuvai. Kad rinkimų dieną mes jau sudavėme realų smūgį politiniai korupcijai Lietuvoje. Ir štai kokiu būdu, nors neperžengėme reikalingo 7% barjero, bet peržengėme darbo partiją. Esame tikri, kad ženkliai prisidėjome prie to, kad jinai nepatektų į Seimą. Taip pat reikšmingai sumažintume tvarkos ir teisingumo atstovų skaičių Seime. Ir jums pavyko, Šmikiai, jums pavyko. Tačiau neprisimkite laurų vieni. Valdančioji koalicija žadėjo, priimsime naują darbo kodeksą, padaugės darbo vietų. Jie laikosi pažadų. Darbo kodeksas dar net neįsigaliojo, o jau atsilaisvino darbo partijos ir tvarkos ir teisingumo vadovų kėdės. Ir būkime atviri, visai greitai gali atsilaisvinti ir Lietuvos socialdemokratų partijos pirmininko kėdė ir vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininko vakancija. Gabrielius Landsbergis gali ramiai skaityti savo žiedų valdovą, jis dar nieko nepadarė, o per 4 metus sukursimų darbo vietų poreikis jau sumažėjo iki 146,996 darbo vietų. Tačiau turime jums, mėlyje žiūrovai, skleisti paslaptį apie ANPKKKLCPLPP kėslus. Dieną naktį dirbame, tačiau išsiaiškinome. Lyderiai žinojo, kad jie gaus daugiau nei 5% balsų. Ir todėl karvedžiai Sun Puteikis ir Cukrivickas surėmė pečius tam, kad jiems būtų taikomas 7% barjeras. Jie nepapuolė į parlamentą, bet nuleido darbo partijos saulelę ir suluošino tvarką ir teisingumą. Du vadai, dvi tuščios pirmininkų kėdės, sutapimas, nebūkime naivus. Darbo partija savo pirmininko poste mėgsta matyti sunkiai dirbančių žmonės, o dar jeigu tai politiniai perbėgėliai, pagavot, sunkiai dirba, plus bėgiojas ir iš partijos, ir baltomis kojinėmis po Klaipėdą, Naglis yra sutvertas būti darbo partijos pirmininku. Na, o Kristupas, žmogus nuo pradinės mokyklos laikų sugniaužęs kumščius, su jais prasibrovė iki televizijos eterio. Žmogus mėgstantis tvarką ir teisingumą. Ir tada jie sujungs šias dvi partijas, kaip kadais ir norėjo Viktoras ir Rolandas. Ir ši partija vadintis antikorupcinė Naglio Puteikio darbo ir tvarkingojo Kristupo Krivicko teisingumo partija. ANPDTITKKTP. Čia sutrumpintai. Arba kitas variantas. Jie gali vadintis Puteikio ir Ninos darbo antikorupcinės koalicijos atbaidančios vagis, alkoholikus, razbaininkus su Krivicko alijansas. Arba trumpinant, Pinda Kavarska. Tačiau jei galvojate, jog tai jau viskas, klystate. Jei galvojate, kad už viso to neslypi viską kontroliuojantį ranką, jūs labai labai klystate. Pamenate, juk tuo ir socialdemokratų partijos pirmininko kėdė taps laisva. Ir kas būtų pagalvojęs, kad jis bus toks teisus, kad Valentinas Mazuronis savo išvalgė akimi pasmatys, kas slepiasi už viso šio plano ir kas nori tapti socdemų lyderiu. Aš noriu pasveikinti savo draugą Andrių Tapiną, laimėjus lažybas. Ir kaip jūs nesupratote to iš karto, tai nuo pat pradžių buvau aš. Aš padėjau Naglį su Kristupu sukurti koaliciją, aš padėjau paralyžuoti darbo partiją ir teisingumą. Ir aš būsiu tas, kuris užims socdemų partijos pirmininko vietą ir pakeis jos pavadinimą į zombelių partiją arba, nesakysiu, kaip bus sutrumpintai. Išvaikysim banditus, įvesim tvarką, visur bus zombeliai, jie girdės, matys ir darys. Na, o čia vaistai, taip, čia vaistai. O kol kas, kol to nėra, teks tenkintis Gintauto Palucko tortais. Tokia istorija, juos Vilniaus skyrius jo vardu užsakė mokytojams jų dienos progą ir pamiršo atsiimti ir sumokėti. Vėliau jau jie sumokėjo, bet tortai sugedo. Štai. LSDP tortas. Pasenęs, teoriškai dar valgomas, bet jau atsiranda kvapas.
Laikykitės ten Barboros gatvėje ir skanaus. Kita mūsų tema – reitingavimas. Arba svarbiausia – pavardė. Nes būsimajame Seime rinkėjai norėjo matyti Noreiką, Miliūtę ir Kleizą. Bet ne Virgilijų, ne Rytą ir netgi ne Liną. Jie norėjom Virginijų, Rūtą ir Gintarą. Šilalės rajono tarybos narys Virginijus Noreika, supainiotas su balsingojų bendrapavardžių, po partijos narių reitingavimo pakilo 81 vieta. Politikos naujokė, tikrai niekam nežinoma, bet suteikusi teisę žinoti, Rūta Miliūtė iš 114 vietos pašoko į 28. Liberalų rinkėjai 73 vietomis kilstelėjo prieniškį Kleizą, galvodami, kad, na, gal ir rinktiniai varia, tai ir čia Seime pavarys. O štai krepšinio treneris Antanas Sireika išties tūnojo socialdemokratų sąrašo gale. Rinkėjai pastebėjo ant galinės linijos stoviniuojantį trenerį ir pakėlė jį iš 140 į 20 vietą. Tokio skirtumo iki šiol dar nebuvo panaikinusi jokia Sireikos treniruojama komanda. 120 taškų. Ne, viskas žmogiška, reikia suprasti, stebuklų nebūna, nesportavo, įsimušė iš ritmo. Noras didžiulis, didesnis noras už tas tokias realias galimybės, taip kad ne visą laiką gerai gaunasi. Viskas normaliai, aš tai sakiau vyram, jūs parodėt, kad jūs galėt kautis, bet reikia tokių, sakysim, visas turimas progas išnaudoti, negalima klysti elementariai, mes per du kelinukus parodžiau protokolą, žiūrėkit, 9 klaidos. Treneris įvertino savo partijos pasirodymo rinkimuose, iš tikrųjų, per du kelinukus 9 klaidos, taip klysti tikrai negalima. Tačiau, partijos sudėti rinkėjai įvertino, atsiliepdami į trenerių norus, atjauninti sudėtį. Jie iš 30 į 15 socialdemokratijų partijoje išreitingavo jaunąją socialdemų viltį, žmogų legendą, Bronių Bradauską. Aš nežinau kaip Lietuva, bet mūsų laidos kūrybinė grupė yra be proto už tai dėkinga, jeigu tik Bronius pateks į Seimą. Ačiū Jums. Rinkėjai demonstravo meilę ir šeimininiams duetams. Štai Nina Puteikienė savo vyro koalicijos sąraše iš 21-osios buvo pakelta iki 7-osios vietos. Laisvės sąjungoje buvusi 7-ta Agnė Zokienė pakilo į 2-ą vietą ir meiliai prisiglaudė prie 1-o Artūro. Tik vat naudos vis tiek ne kažką. Nes kai esi Šustausko partijoje, Laisvės sąjungoje, ar tu pirmas, ar antras, nu jokio skirtumo. Dar labiau šeiminiškai po reitingavimo atrodė Stanislovo Buškevičiaus ir tautininkų koalicija. Ir ar tokia. Ten rinkėjai Stanislovui Buškevičiui antruoju numeriu pasiūlė jo sūnų Stasį. Tad pamoka kitiems rinkimams. Nori patekti į Seimą, ieškok geros pavardės. Arba pasikeisk ją. A.Sabonis ar D.Grybauskaitė būtų idealus variantas. Nors jeigu nori 100% turėti garantiją, tapk Jonu Jonka. Visą šią savaitę politologai ir numerologai būrė praėjusius rinkimus ir būsimas koalicijas. Ir anei vienas nepastebėjo istorinės paralelės, kuri mums iš karto krito į akis. Kada paskutinį kartą trys daugiausiai balsų surinkusios partijos buvo valstiečiai, socdemai ir konservatoriai. 1926 metais. Tiesa, valstiečiai tada buvo dar ne žalieji, o liaudininkai, konservatoriai tada buvo tik krikščionis demokratai ir tik socialdemokratai tada buvo tokie patys kaip ir dabar. Liko mums brangios ir šventos Stepono Kairio idėjos. Taip, tai buvo prieš 90 metų Steponas Kairys ir jo idėjos. Ir žinot, kuo viskas baigėsi? Valdemaras atsivertė kalendorių ir pučas. Tas pats pučistinis perversmas, apie kurį mėgsta kalbėti mūsų praimas. Karlas Marksas. Ne šitas. Ir ne šitas. Normalus Karlas Marksas. Va. Sakė, kad istorija pasikartoja du kartus. Pirmą kartą kaip tragedija, antrą kartą kaip farsas. Pagal šią logiką, šiemet, gruodžio 17 dieną, mūsų turėtų laukti farsas ir pučas. Kuris pralaimėjęs lyderis griebsis perversmo? Galbūt išgirsime Rolando giesmę?
Noriu jam priminti kito garsaus perversmininko Vladimiro Ulijanovo Lenino pamokymus. Svarbiausia, Rolandai, užimti tiltus, paštą ir telegrafą. Vilniuje nebūtų lengva. Po tiltų paksas moka tik praskristi. Paštuose yra tokios eilės, kad pražilsi be užiminėdamas. Nes kiek aš žinau, žinokit, dar yra pašto poskirių, kur žmonės vis dar stovi eilėse norėdami iškeisti litus į eurus. O vietoje telegrafo esančiame Kempinskyje, na, ten Rolandui turėtų būti blogi prisiminimai. Nes prieš 3 metus tvarkiečiai ten organizavo politinės tarybos posėdį ir po to gavo tokią sąskaitą, kad tas ant to nesuėjo. Vienintelis variantas yra užimti internetą. Nes kitaip vėl bus, kad pučio rezultatus žmonės sužinos tik gruodžio 18 dienos rytą. O Edmas skambinės į vyriausiąją pučio komisiją ir užsirašinės tušinukų rezultatus. Alio, alio, kokios naujienos? Kiek apylinkių jau užimta? Ir sėdės per naktį apžvalgininkai, negaudami jokių duomenų. Ir burs iš delno, kaip ten, kaži, pavyko pučas ar nelabai. Ir tik visai poryčių iš apylinkių, paštų, telegrafų ir tiltų ims plaukti duomenis. Taip, pavyko. Turim pučą. Beje, grįžtant į 2016-uosius. Rinkimų naktį internetu ėmė klaidžioti naujas hashtagas. Ne, jis nebuvo skirtas Zimbabvės pasitraukimų iš normalių valstybių sąrašo, jį jau senokai iš ten pasitraukė. Taip mūsų interneto gyventojai kvietė pasitraukti Zenoną Vaigauską iš vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininko posto. Ir jis pasitraukė. Kartu su juo ištisa epocha. Ką ten epocha? 3 epochos. Žmonės kalba, kad pirmą kartą rinkimus Zenonas prižiūrėjo dar 1793 metais, kai susirinko abiejų tautų respublikų Seimas. Beje, tai buvo paskutinis abiejų tautų respublikos Seimas. Sutapimas? Galbūt. Bet istorikai teigia, kad Zenonas tiek ilgai skaičiavo rezultatus, kad atėjo neapsikentus į Rusijos imperiją ir viską pasidalijo. Po to Zenonas ilgai ilsėjosi, kol vėl į darbą kibo jau 20 amžiaus pradžioje. Kai 1918 metais paskelbus nepriklausomybės aktą, reikėjo kuo greičiau sušaukti steigiamą į Seimą. Ir akte buvo parašyta, kuo greičiau. Kam buvo pavesta kuo greičiau? Zenonui. Bet Zenono skaitliukų sistemos lūžo ir nenuostabu, kad steigiamasis Seimas buvo sušauktas tik 1920 metais. Lietuva vis dar nepasimokė, nes pirmojo Seimo metu Zenonui vėl buvo pavesta kuo greičiau organizuoti prezidento rinkimus. Seimas susirinko 22 metų lapkričio 12 dieną, bet Zenonas pasamdė naują įmonę, kuri ten viską padarė, ištestavo, tik sistemos vėl neveikė, ir prezidentas Stulginskis buvo išrinktas tik tai gruodžio 20 dieną. O 1926-aisiais, grįžtam prie tų metų, va, Valdemarui, Plechavičiui ir Smetonai pagarba, respektas, nes jie Zenono paslaugų atsisakė ir pučas įvyko sklandžiai bei laiku. Na, o Dievo malonė 2016-aisiais, Zenonas mums čia sakė, kad dabar tai jau viskas bus gerai, nes dabar viskas debesyse. Jūsų paradoksas yra tas, kad visi lauks, ar užlūš VRK serveriai per rinkimų naktį. Jo, skaičiausia, kad mes to serverio neturim nei vieno, dirbant debesyse. O mane įtarinėja, kad aš ar tai su atsuktu, ar tai su lūpų dažais, kaip tai būtų tos kompiuterio rezultatus ant monitorio tvarkau. Aha. Va tiksliai, va taip ir buvo. Citransit Gloria Zeno. Labas vakaras. Baisus plojimai. Prašom. Nu, jūsų plojimų tikrai tapsi legenda, Jėzau Marija. Žiūrėkit, kai aš privažiuodamas mačiau, kad mane veda į legendas, pačiupinėjau save. Negi aš dar gyvas, jeigu jau... Nu, gal gyvas, jeigu tapėtas, nori kalbėti. Viena, antra, nelaukite iš manęs tokios samojos, kaip tapėtas turi. Jam dabar 38 laipsnį temperatūros su pusė. Su... Ir 39 metai. Tai dar nieko. Tie metai praeis. Nieko. Aš net nebejoju. Jau kas, o jūs tai tikrai žinot. Aš žinau šitą, jo. Gerai, Algimantai, papasakokit mums, kodėl nusprendėt baigti laidų vedėjo karjerą. Nes kiek aš pamenu, turėjot nesibaiginti kontraktą nacionalinėje televizijoje. Ar pasakyti gražiai, ar pasakyti teisybę.
Teisybė? Teisybė, aha. Bet jis bus negraži. Čia, tokia, to, čia toks formatas laidos, žinokit. Aišku. Pirmiausia, aš noriu pasveikinti, jeigu tikrai tie žmonės išlaiko šitą laidą ir jinai laikosi ant entuziastų, kaip jūs sakėt, tai žinot ką, tai Lietuva nepražus. Ne, tikrai. Aš maniau, kad jau nėra entuziastų. Labai jau sunku pasidarė man dirbti. Man vienam rūkiniausiu visa panorama, su kitomis panašiomis panoramomis. Į 27 minutės sudėt ką nors tokio, kas nebuvo spaudoje, kas nebuvo televizijoje. Pamėginkit, taip, gerai sportinio nei sumetimais, pamėginkite paieškoti tokių dalykų. Prenumeruoju aš tos 8 žurnalus iš užsienio, nors dar šito, reiškia, internetu, kokių 20 pasiskaitau, bet tada lieka antras klausimas, o ar tai įdomu Lietuvai? Nemanykite, kad tai paprasta atspėti. O jeigu tai įdomu trečias klausimas, ar apie tai neatspausdino kas nors, ar neįdėjo kur nors, ir būna, kad paskutinę minutę, matai, kad prašovai, tai ar greitai renkė ką nors kitą. Tai labai varginantis darbas. O kadangi man už mėnesio bus 85, tai varginančių darbų aš nelabai mėgstu. Šitą, bet šiek tiek mėgstu, jo. Va, aš pasakiau pirmą, kad dirbu 22 metus, jeigu skaičiuot, ir atgimimo banga. Buvo tokia laida. Jūsgi dar neėjote į mokyklą, kada jinai buvo. O kai kurie niekur neėjote, kai kurie dar... Atgausi dabar visi. Planuoja. Nieko, tai pagirime, dar planuojame buvo. Išėsit pasikeitę iš čia. Arba netvičių, tiek to. Aš paprasčiausiai grįžtu į savo namus. Į literatūrą. Nu, duokit man tokią galimybę. Tokį pragyvenau gyvenimą. Nejaugi aš negaliu apie jį papasakoti. Jūs kiekvienais metais pasakojat po vieną knygą. Niekas taip nemoka pasakot. Čia ne tas pasakojimas. Čia aš kas savaitę po gabalą pasakoju. Paskui surinko į krūvą. Supratau. Ne. Iš tikro. Daugiau jau nebus antro. Net ir jūs negalėsit. Padaryt antrą televiziją iš nieko. Alternatyvinio gyvenimo juk nepadarysite. Ne. Nu, tai va. Tik tai Žilinas Grigaitis gali tai padaryti. Jis yra sakęs. Visi gyvenam tik vieną kartą. Jo. Išskyrus. Šitą noriu dar parašyti nors trečią apysaką. Dvi jau yra. Ir vadinsis tą knygą Teisiųjų vakarienė. Dabar paklausė, kodėl Teisiųjų ir kodėl vakarienė. Pirmiausiai, žodis beveik nevartojamas. Teisiųjų. Teisingųjų, aš čia beveik nevartoju, sako, kodėl vakarienė. Gal ten buvo vakarienės, kažkas tai bus. Antraštė, kiekvieną kartą turi būti kablys. Turi būti neaiškumai, užuomina, netgi dviprasmiškumas. Nu, va, turi viskas. Tai dar jums ne... Algimantai, jūs pats esat baltiravęsis į Seimą, į rinkimus, taip? Į Seimą? Nu, kur jūs ten kažkur esate? Dievas saugojo mane nekarto. Nekarto. Bet baltiravotės, ėjot į valdžią. Į valdžią, ne, palaukit. Buvo dar per Gorbačiovo paskelbti laisvi rinkimai. Lietuvoj, Baltijos šalyse, jie buvo tikrai buvo laisvi. Nu, aš nekalbu apie Smolenską, arba Sibirą, arba turimusius rytus. Liaudės deputatų suvažiavimas buvo pavadintas. Pavadinimas Matijos Vėliai, nelabai svarbu. Svarbu tai, kad mes sąjūdiečiai, o sąjūdiečiai buvom visi, net ir tie negimę, kaip jūs dar, buvo visa Lietuva. Opa, mes dabar rinksime. Žinoma, mane pasakė į sunkiausią gabalą, vidutiniškai man būdavo 5 mitingai per dieną. Užkimu tada. O vakare aš prašydavau, ar čia yra ligoninė. Sako, yra, jūs blogai jaučiatės. Ne, sako, aš jaučiuosi, kad man reikia tenai
nuvažiuoti. Nu vis tiek, kur nors tokia šiekta vyksta, arba Kaišėdaryse, arba Ukmergėje, Anykščiuose, kur yra ligoninė. Nu gerai, atvažiuoju, sakau, aš noriu aplankyti jūsų ligonės. Ir einu per visas palatas ir spaudžiu ranką. Tai vadinasi door to door, arba palata į palatą, ar ne? Door to door, durnės per durnės. Gerai, gerai. Šita, pasakyk, dabar bus labiau ko pasijuokti. Ir tie, kurie mane lydėjo, sako, kam darai, taigi tik tai 10 ar 15 žmonių, nu, dalis kaip 30 visom Ukmergės ligoniniai. Sakau, taip, bet rytoj pas jos atvažiuos lankyti, arba poryt atvažiuos lankyti. Ir iki rinkimų dar mes turim 2 ar 3 savaitės. Ir visą laiką lankantėmis jie pasakos, kad pas juos buvo. Naktį atėjęs čia kuolis. Ne naktį. O šitą, atimkite iš manęs, netyčia sulaužysiu. Šitą. Ne, jūs žiūrėsite. Ne taip jau baisiai, kadangi aš apie lygą, ar gerai gydo, kaip kas yra. Paskui tikrinau, iš tikro, pasakodau, nes apie ką kalbėsiu su močiutė tenai Petronėlė, kuri jau trečią savaitę guli ligoninėje, ir kažkas tai labai laukia, kad jau reikėtų galbūt nustoti netrukus ją lankyti, kad ne. Nu, aš ne, dabar tik tai savaitę galima ligoninėje būti, už tai tas, ne, to siaubo nėra. Bet jūs taip kažkaip apie pagyvenusius žmonės nepagarbėjai. Jūs Algimantai... Jūs, Algimantai, irgi kažkada būsit senas. Aš turiu teisę, todėl, kad tai bus autokritika, o jūs neturi teisę. Niekada. Gerai. Bet toliau, veda į gydytojo kabinetą, ten kartais būna spiritų, kartais ne. Aš prašau, kur čia yra praustuvas. Nu, kabinete yra, aš prausiuosi. Ir nuo mano rankų juodas vanduo bėga. Pagalvokit, kaip tais laikais dažnai galėdavo nepaeinantį ligoniai praustis. Ar jie galėdavo dažnai vaikščiai? Jūs net neįsivaizduojat, kokios higienos sąlygos būdavo tada ligoninėse. Bet to juodo vandens aš nepamiršiu. Čia kaip koks japonus iš siaubo filmo tokie, žinot, kaip yra pagieža ir ten tie visi tokie, ateina naktį čia kuolis, juodas vanduo aplink. Tai laimėjote rinkimus ar ne, nes mes neprieš. Laimėjau 87% gavau. Kiek? 87%, be jokio pataisimo. Vat jūs ką tik prisipažinot, ar ne, jūs buvot rinktas politikas, tai vienas dalykas. Aš dabar bandau suvesti tiesiog loginę grandinę. Kaip jūs sakėte, rinktas ar trenktas? Ne, ne, rinktas. Čia tas su tuo, jelgi. Rinktas politikas, taip, ir mėgstat valiutą. Kaip vat nepagavo? Aha. Lietai bėgioja. Esat girdėjęs tokį faktą apie save, kad jūs esat tokia legenda, kad jūsų gimimo liūdėjimas yra parašytas sanskritu. Aš girdėjau kitą. Čekuolis neskaito Biblijos. Todėl, kad jis ją parašė. Ponės ir ponai, Algimantas Čekuolis, žmogus legenda. Ačiū, Algimantai. Ačiū. Ojo. Nereikia. Dar pradėsiu įsivaizdinti. Kągi, atsisveikinę su Zenonu, atsisveikinę su Algimantu, bet manau, kad tai yra ne paskutinis kartas čia. Atsisveikinkime ir su Seimu. Prisiminkime įdomiausius jo momentus ir tas akimirkas, kurių patys Seimo nariai gal nenori prisiminti. Šiuo metu šią garbę instituciją pasitiki 8,3% Lietuvos gyventojų. Prieš 4 metus tokių buvo 28. Kaip sakoma, puikiai padirbėta išrinktieji, puikiai padirbėta. Seimu pasitiki tiek pat žmonių, kiek pasitikėtų žmonių ragauti žymiausio Lietuvos Romo koldūnų. Liūdna, merginos, kaip sakė Ostapas Benderis. Bet yra pasaulyje vietų, kur mūsų Seimu pasitiki.
Pavyzdžiui, mūsų Seimu labai pasitiki Zambijoje. Garbės žodis. Zambijoje mūsų Seimu pasitiki. Prieš porą metų netgi du žmonės pasitiki. Katuka Stevenas ir Nkombo Gari Gali. Štai jie. Šie Zambijos parlamentarai taip pasitiki mumis, kad prieš porą metų žiemos vidury atvažiavo lankyti lietuvių kolegų, kurie, laikykitės ten, įsteigė parlamentinių ryšių su Zambija grupę ir pakvietė jos atvykti. O jos priėmė grupės vadovas, Seimo narys Sergejus Dmitrijevas, kuris, kokia ironija, priklauso tai pačiai partijai, kurios negalime kritikuoti, nes jos vadas mus labai remia. Bet kuri pagal defaultą turėjo iš karto sustabdyti ir deportuoti ir Katuką Steveną, ir Nkombo Gali Gali. Bet kodėl Zambija? Gal dėl to, kad mūsiškai turėjo viltį nuvykti atsakomajam vizitui? Pasikeisti patirtimi. Aha. Patirtimi. Pasikeisti. Bet būkim sąžiningi. Prisiminkime tą vizitą ir dabar paklauskime paties pono Dmitrijevo. Mes planavom, kad bus ten tie rinkimai, laimės mūsų tas prezidentas Zambijos bus ir mes tada pradėsim tą santyką. Jie tyli dabar, nieko aš negaliu dabar pasakyti. O piniginį vienetą? O piniginių ten nereikia, čia aš sakau, kad pas mus ta grupė sukurta, jokios pinigus nereikia. Dėl to, aš suprantu, bet aš klausiu, ar jūs žinot, kokia valiuta Zambijoje yra? Jūs kaip pat specialiai. Bet kur bent jau randasi Zambija, tai žinote? Žinau. O tai kur? Kur? Ar jūs nežinot? Aš tai žinau, tai bet aš jūsų klausiu. Viduj Afrikoje. Palaukit. Jeigu jūs norite mane ten kažkur ten... atsiprašau, nenoriu blogą žodžių pasakyti. To pasimatysime Seime, tada atstosime prie meč ir pažiūrėsim. Viskas, ačiū jums. Bet aš tiesiog jūsų kaip Zambijos grupės pirmininko teiraujuosi. Tai gerai, bet aš negaliu dabar jums su jumis ten vėl. Viskas, ačiū. Gerai, ačiū, dėkui viso. Ką? Ne, gerbiamas Seimo nary, čia pamoka ir visam Seimui, ir naujam Seimui. Niekada nesikeikite nepadėję ragelio. Kai padėsit ragelį, baigsit pokalbį, tai keikitės kaip norit, nes dabar truputį kaip vežikas, ar ne? Su visa pagarba vežikams. Na, bet kaip Darbo partijos aktyvistai žino, vienas kitas žodis dar niekam nepakenkė, tad laikykitės ten ir jums apdovanojamas už geriausią tarp parlamentinę grupę ir linkėjimai Sergejui Dmitrijevui. Verkio apygarda 3% balsų ir Katukai Stevenui be abejo. Gal todėl 4 metus gyvenome su šiuo nueinančiu Seimu. 4 metus bandėme jį pamilti, bet kažkaip nesigavo. Antra vertus, tarp meilės ir Seimo tik tiek bendro, kad abu kažkada baigėsi. Meilė, žinoma, tuo pranašesnė, kad trunka tik 3 metus. O Seimo kadencija visas kankinančias 1461 dieną. Iš vienos pusės tai tarsi nebuvo pats baisiausias Seimas. Bent jau iš Seimo narių nieko nepasodino jam einant tarnybinės pareigas. Tačiau jei paklaustum gatvėje žmonių, visi choro imti sakyti, kad šis Seimas yra pats blogiausias iš visų, kada matytų. Čia kaip vasara Palangos verslininkams. Bet Seime, kaip ir filme, yra žvaigždės, yra juodadarbiai ir yra neįvertinti talentai. Pavyzdžiui, apdovanojama labiausiai neįvertinto Seimo nario titului, nedvejojant tektų atiduoti mūsų remiančios partijos nario Valdui Skarbaliui. Kam tokiam? Tai va, nesistebėkit, jeigu jo nepažinsit. Ponas Valdas po aukštuomenės vakarėlius nelakstė ir žmonėms nepozavo. Valdas neturėjo laiko. Valdas arė kaip juodas jautis. Per kadenciją pateikė 170 teisės aktų ir tai yra penktas geriausias rezultatas šioje kadencijoje. O ką kolegos į tokią Valdo iniciatyvą? 101 kartą parodė špygą. Jeigu kada nors bus sukurta Seimo fantasy lyga, niekada nesirinkite į savo komandą Valdo Skarbaliaus. Ir gink dieve, nedarykite jo komandos kapitono arba frakcijos seniūnų. 141 atmestas teisės akto projektas. Čia ką, visi Seimo nariai nusprendė kaip suvenyrą iš kadencijos paimti po vieną nepriimtą Valdo Skarbaliaus projektą. Susitarė visi, įskaitant patį Valdą Skarbalių, nes ir jam vienas ten. Na, o dabar metas paskelbti principingiausią Seimo narį.
Neringa Venckienė. Būdama Seimo nare pateikė 50 teisės aktų projektų pasiūlymų ir tesulaukė vieno vienintelio taip. O pradžia buvo labai daug žadanti. Buvo pritarta pačiam pirmajam Neringos siūlymui. Pakeitimams dėl saugaus eismo automobilių keliais, aišku, nesaugaus eismo keturračiais, dar keliais. Ir tada prasidėjo 49 ne iš eilės. Neringa pasielgė principingai. Jau taip principingai, kad labiau neįmanoma. Dėl principų ranką į ugnį kišęs Romėnas Mucijus Savola kūkčioja iš pavydo. Tegul tai bus pamoka visiems. Dar niekas neatmetė 50 Neringos Venckienės teisės aktų projektų iš eilės. Perfrazuodama tenisininką Vitą Gerulaitį tarė, kažkada būsi žymiausia Lietuvos teta ir išvyko nežinoma kryptimi. Nežinoma nei Lietuvos teisėsaugai, nei Interpolui. Ta kryptis dar vadinama Čikaga. Beje, šis Seimas buvo pirmasis, iš kurio ėmė emigruoti netgi patys Seimo nariai. Ne? Jeigu anksčiau jie tik laikinai išvykdavo, perleisdami balsavimo teisę kolegai, tai dabar jau jie išvyko ant amžiom žinojų. Tačiau ar tikrai jis pats prasčiausias? Žmonijos istorija žino tikrai blogesnių. Tarkim, 1377 metais susirinkęs Anglijos parlamentas, jis įvedė pagalvės mokestį, bandė įteisinti korupciją ir išgarsėjo tiesiog kaip blogasis parlamentas. Iki mūsiškių tokia idėja įteisinti korupciją kažkaip nepriejo. Tiksliau, priejo iki Seimo automobilių stovėjimo aikštelės ir ties Eligijum sustojo. Arba dabartiniai Pietų Korejos, Taivanio ir Ukrainos parlamentai, kuriuose grupinės muštynės tokios pat dažnos kaip mūsų parlamente pasiklystantis Emanuelis Zingeris. Mūsuose dėja tokių atrakcijų nėra, kad ir kaip norėtume. Nors panašu, kad liberalai tam rimtai ruošiasi. Čmilytė su šachmatų lenta, Alekna su disku ir Savickas pats iš savęs yra pakankamai rimta paraiška laimėti bet kurias Seimo muštynės. Atsisveikindami su Seimu į vyriausybę pripažįstame, kad kaip laida netenkame daugo. Zadanijų ministro trečioko, pusryčiaujančios Pabedinskinės, švietimo Madonos Pitrienės, išnyks ūkio ministras Gustas, taip ir neįtikinęs manęs, kad jis yra realus žmogus, o ne išgalvotas personažas. Liksime be Mečislovo ir gal netgi be Vėsaitės. Liksime be stilingojo Gapšio ir be eiliuojančiojo Kavonio. Liksime be nacionalinės vertybės Teišerskytės ir žinoma, be pirmininkės Loretos. Ačiū už tarnybą. Bet nieko, energingų žingsnių jos keisti žygiuoja Pukas ir Gražulis. Skiepuose abortų lieka nuradęs sveikuolis Kepenis. Nenuvils blaivybės ajatola Veryga, partijas kaip koinės keičiantis Simulikas. Toliau šauksime su Skardžiumi ir medžiosim su Bradausku. Nebejoju, kad laidą kurti padės ir Majauskas, Adomėnas, Dagys, Kaščiūnas, Masiulis bei liberalų sportininkai. Nuobodu nebus. Tad laikykime ten. O dabar rimtai. Spalio 23 dieną vyks antrasis rinkimų turas. Ir jis nemažiau svarbus už pirmąjį. Bet viena apygarda yra pati svarbiausia. Naujoji Vilnia ir ten kandidatuojantis Algirdas Paleckis. Jis save vadina nepriklausomu. Ir meluoja. Labiau priklausomo kandidato mes apskritai nesurasime. Jis kalba apie socialinį teisingumą ir gerus santykius su kaimynės ir vėl meluoja. Mūsų tautybės, nuomonės ir pažiūros skiriasi, bet mes visi esame už klestinčią ir atvirą Lietuvą. Už Lietuvą, kurioje darniai sugyvena visų tautybių žmonės. Už modernę ir drąsiai į ateitį žvelgiančią Lietuvą. Algirdas Paleckis yra prieš visą tai. Ir ne tam mes, mūsų tėvai ir seneliai, sausio 13 gynėme parlamentą, kad po įvalkytusi tautą ir valstybę niekinantis, iš svetimos rankos lesantis moralę ir padarumą pamiršė veikėjai. Tad jeigu gyvenate Naujosios Vilnios apygardoje, ateikit balsuoti. Jei turite ten gyvenančių draugų, pažįstamų ir kaimynų, paskambinkite jiems, priminkite, jog būtina balsuoti. Apginkime savo parlamentą dar vieną kartą. O dabar įprastinė rubrika, kas geresnio premjere. Šį kartą žinome, kad tas žmogus irgi jau netaps premjeru, bet vis dėlto atsisveikinkime su juo prisimindami pačiais geriausiais žodžiais, pačius geriausius ketinimus, pačius geriausius norus. Aš manau, kad darbo partija po rinkimų bus stipriausia politinė jėga Lietuvoje. Mes įvykdysim visus savo pažadus. Kitaip sakant, stengsimės kuo daugiau daryti žalos Lietuvai. Nebijotinai, mes bandysim padidinti visus mokesčius.
bus apmokestinami netgi cepelinai ir kropos. Jeigu jum naujiena, tai aš galiu pasakyti, kad didelė dalis mūsų elektorato yra nelaimingi, žmonės pasilgė sovietinės praeities. Ir čia aš nieko blogo nematau. Aš manau, kad Viktoras Uspaskichas yra pavojingas beprotis, kurį reikia uždaryti nuo žmonių. Aš noriu priminti, kad Darbo partija ir toliau vykdys politinę prostituciją prieš Lietuvos valstybę. Mes didžiuojamės mūsų partijos buhalterija, nes Lietuvos valstybė buvo labai efektyviai apšvarinta ir tai yra labai gerai. Jeigu aš būsiu premjero, mes bandysim pasikviesti visus vagis į koalicinę vyriausybę, nes iš tikrųjų mes kaip partija šiandien esame tokie desperatiški, nes reikia pinigų. Jeigu aš priimtina su tokiom pažiūrom, aš kviečiu balsuoti už Darbo partiją ir viskas bus gerai. Iki naujo Seimo, iki antrojo turo liko vieną savaitę. Nepamirškite ateiti balsuoti ir žinokit, kad gyventi bus tikrai smagu, gyventi bus tikrai linksma. Ačiū visiems žiūrėjusiems, ačiū visiems buvusiems čia legendose ir tradiciškai sakau, laikykitės ten. Ačiū! Mm-hmm.